Čia kažkoks tai kaip darinys priešais mane. Kaip būtų liepęs tas darinys, aš nesuprantu. Čia kažkokie agentai ar kas čia. Čia, man atrodo, susiję kažkaip su tuo, kad aš atsimenu, kaip kalbėjau apie baltas kepurės ir neseniai, tai tenais po komentarą buvo vienas toksai vyrukas pakomentavo, paskaityk ten tokį traktatą kažkokį. Aš jį pasisinčiau vakar vakare ir pradėjau skaityti ir labai susidomėjau, žinai, ten apie ateivius, apie daug, apie rezetus su savo. Bet aš, nu, nedaug dar perskaičiau, ten kokie 16 lapų tikrai. Ir panašu, kad aš atėjau pas juos, kas parašė. Ir kas ten tokie per būtybės, įsijung šviesą, apšvies dabar visus. Žiūrėk, užsidėk debatomumo šydą, žiūrėk, kas ten vyksta, užsidėk apsaugos. Aš matau, kaip aš priskridus prie jų per tą informaciją, prie to laivo kažkokio, tai aš tik dabar pasirodau jam, nes aš tik dabar jos kažkaip identifikuoju, kas jie tokia. Aš matau, kaip mane tempia ant to laivo, toks kaip yra balkonas, toks kaip aikštelė tokia, žinai, aš matau, kad jie stovi, aš dar tokia kaip ant tos aikštelės parkritus ant grindų, žinai, kaip užlipus būčiau. Stovi, o kas žmogu, ten per civilizaciją, kas ten per, kaip jie atrodo, kas tave tempia? Jie apsirengia tokiais kostiumais, aš matau, kai keturis kaip žmonių formos, bet labai tokie sportiški. Jie užsidėjo tokius kaip šalmus, nu, kaip motociklininkai atrodo, bet ne juodi, tokie balti, pilki, kažkokie tokie raštai yra, kažkokie tokie kaip sidabro, kažkokie tai sujungimai, kažkokie tų drabužių, kažkokie tokie vat, įsivimai kažkokie. Jie mane veža kažkaip į priimamąjį, kažkaip tai į kažkokią kapsulę nori apirgeriauvat. Sako, tu užkrėsta. Kažkaip deda kažkokį tai tokį kaip kapsulę tą, kur ten regeneruoja. Mane per stiklą žiūri tarsi. Gerai, tai tu dabar stabdyk tą vaizdą, žinok, ir tu pirma išsiskaidyk ir apsižiūrėk, ar tikrai, ar čia nebus kokie spastai. Žiūrėk, tikrink tą informaciją, visą tą aplinką, žiūrėk, kas čia vyksta, ta prasme, išsiskaidyk į daugiau dalių ir žiūrėk, iš visų pusių apžiūrėk. Ne, man eina labai blogas jausmas, bet jie labai slepiasi, man eina, kad slepiasi nuo... Man įdomu, kas ten per prigimtis jų, kas jie tokie jie iš tikrųjų, be rūbų, kaip jie atrodo. Be rūbų. Tuoj valau, čia viskas tokia kaip šviesa, labai balta švyti, labai viskas man, kaip pasakyti, biškit, nuo to energiją man taip sukasi galva, aš to įsigeneruosiu. Sakyk, prisistatykit man. Užčiopai mūsų kažkaip informaciją, mes jau tau ten to ženklus davėm prieš tą hipnozę, tą kitą. Ten mes buvom kažkaip, sako. Tai jau supratai, kad bus kontaktas su kita civilizacija, tad jau tada, bet... Aš tokia kaip atsisėdau, tam toks kaip kiaušinis, žinai, kaip 70-ais metais būtų toks kiaušinis, kėdė kiaušinis, toks kažkoks, tai kažkas tokio. Atsisėdau aš tam kiaušinį ir aš kaip izoliuoja vienas ne kito, nes kad pabendraut galėtume, kad kažkaip tai jie galėtų iščiopti, jeigu kažkas tai pasiklauso mūsų per mane.
toks kažkoks kaip lėvė padaryta, toks kaip apsauga kažkokia, tai nuo jų to identifikavimo. Aš matau toks kaip kažkokia kišenė, ne kišenė pasidarė, jie yra kaip gali išlysti iš tos kišenės, integruotis kažkaip į žemę gali, bet gali išėti į kosmosą. Gerai, kas jie tokie yra, tegul jie prisistato, kaip juos vadina galaktikoje kosmose, kaip jie, koks jų vardas. Man panašus į Andromedą, žino. Aš tik tai girdžiu Andromedos kažkaip, tai panašiausi Andromedos pagal tas technologiją. Kokiu būdu jie patenka į mūsų atmosferą, jie per kažkokias portalus, per kišenės kažkokias, per kur jie ateina? Kaip jie praeina? Visų pirma, jie kažkaip toje žemėje nėra įsižeminę, kaip pasakyti, kūnus, neįrėjėjo. Taip, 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 aš suprantu, kad jie kažkur erdvėjai kažkur tai kabo. Sako, tų flotilių yra visokių, yra ne tik Andromeda, yra ir Sirija, yra ir Krištolinė, yra ir visokių yra tų flotilių. Kokias misijas jie čia atlieka, koks jų yra tikslas? Jų tikslas perda technologiją. Tam, kad perda technologija, turi būti sąmoningumas pakeltas prieš tai bent jau 30% žmonijos. Ir jie kokie... Kažkaip, jie dirba kažkaip, man rodo, kažkaip dirba tokius kompiuteriai, kažkokie yra kažkokie tie kompiuteriai tokie, žinai, nežinau, kažkokie kvantiniai, kvarkiniai kažkokie, tai jie programuoja kažkaip tą, sakykime, matricą, jau prie tos matricos prieina. Jie visuotinę pasąmonę programuoja, sugeba programuoti. Jie sugeba padaryti poveikį taip, kad tu, kaip pasakyt, pamatytum tą informaciją, kažkaip pradeda kilt noras eitmink to. Tokia duoda, kažkokia dirba jie, bet kompiuteriai kažkaip tai, na, rodo kažkokias infiltruojasi, kažkokias tai grupės, tiesiog internete įmeta informacijos teisingos, tiesiog kažkokia kaip trauktų į tą, nu, kaip pasakyti, tinklą vos netraukia, žinai, į tą informacinį. Į tą sluoksnį, kur tu jau tam pasijungi, paskui ten tavo tą pasąmonę kažkaip išskaito. Be jų išsikeišimo. Kaip koks prabūdinantis toks tinklas. Aš matau, kaip žmogus va, toks kaip apdujas eina link tos informacijos, prisiliečia prie to tinklo. Sakykime, gal net nakties metu, ne, kažkaip taip, kaip nėra to proto jungto. Ir kai tu prisilieti prie to tinklo, tavo visas net neuronų tą sistemą kažkaip išsipliečia. Ta informacija kažkaip pereina kažkaip per tave. Viskas ten pas tave pradeda, kaip pasakyti, aktyvuotis. Jaučiu, kad tas vadinamas budinimas tarsi kaip tave atregeneruoja į tokią kosminę būtybę, kad pas tave tas informacijas daugiau ateitų tos tikros šviežios. Ne kažkaip labai, labai stebi tą visą lygį žmonijos ir pagal tą lygį kažkaip informaciją pateikia būtent, nes yra tokios informacijos, kur mes nesugebėtume integruoti, ne per daug sudėtinga, kažkaip tokia kaip, nu, kaip klasės būtų, jie kažkaip kaip klasifikuojama tada. Tarsi tu tą lygį pereisi, tai yra kitas sukurtas juosta, tokia kažkokia, kad tu galėsi ir tos informacijos pasim, bet turi pereiti tokias kaip lygį. Jo, kaip kokie step by step, ar ne, kažkokie tokie. Jo. Jie labai nori, kad mes suvoktume, kad
esam ne vieni šitoj visatai, kad tas kontaktas vis tiek turės būti užmėgstas su tai išorė. Kažkaip jie mus saugina tarsi kito kontakto, to tikro kontakto. Nes jeigu dabar pasirodytų, tai tiesiog būtų didžiulė kaip panika, tokia kaip... Jo, jo. Tas pasirodymas nėra, kad iš dangaus nusileidė Jėzus Kristus, žinai, kažkaip jie pasirodo kažkaip kaip išjungtoj sąmonės būsenoj pas mus pasirodo. Kaip, tarsi kaip kokia meditacija ar sapnų metu. Tai va, bet vis tiek būtų labai didelis šokas, supranti, ir tas kontaktas negali būti su užverta labai sąmonė. Turi kažkaip mes jam tos vartus pradaryti. Paskui kažkaip rodo visuomenį kažkokį tokį lyderį iškiltų, kurie vat, kontaktuoja su jais ir labai daug žmonių pradėtų apie tai išnekėti. Ir tokia būtų kažkokia kaip žmonių grupė, kuri perdada žinę iš kosmoso kažkaip va taip eina. Mačiau, nu taip ateina su manim šiandien kontaktavo tas ir tas, žodžiu, ir pradedi perduoti žinę, žinai. Kažkas o tokio, matau. Žinia, ten dabar tas eina kažkokio tai bendradarbiavimas, mainai kažkokio tokio technologijų, kažkaip rodo ne tos technologijos, kaip pasidaryti. Pradžiui kažkaip jo, netiki, kad taip gali būti, bet tu tas technologijas kažkaip gali pradėti daryti be didelio žmonių, kaip pasakyti, pritarimo. Bet jie vis tiek, kad atsiranda, pavyzdžiui, kas liečia tas technologijas, atsiranda kažkokie tai asmenių, kuris, nu, kaip pasakyti, labiau į tą sritį įsigilinęs, nes šiandien ta technologija, tai ne, nu, ne kiekvienam, jinai rūpi, ta prasme. Kažkaip gal atsiranda pagal tą pasąmonės lygį, kuri labiausiai, nu, visų vibruoja pagal tas technologijas, tarkim, kurie iš tikrųjų studijuoja ten kažkokias technologijas. Ar čia aplamai kažkaip eina bendrai? Nu, kaip pasakyt, kažkaip yra bendrai eina, bet yra, nu, jie kažkaip turi tą tinklą, na, kažkaip metytų kaip tą tinklą, kaip mes turėtume prie jo prisijungti. Kažkam labiau atsiveria ta informacija, reiškia, tas kažkas turi daugiau gabumų. Taip pat aš norėjau pasakyti. Ten kažkoks toks eina... Jie kažkaip nenusitaiko į vieną kažkokį tai asmenį, jie tiesiog kviečia, kad prisijungtų, nes jam reikia to atviro kažkokio tai kanalo per pasąmonės, kad jau prasidėtų tas, kaip pasakyti, ištiestų ranką, tai žinai, progresui. Jis sako, kad yra jau tokių žmonių, kuriem perdoda tas technologijas, tas jau yra netokių bandymų kažkokį yra. Kažkokia tokia kaip net kažkokios rodo, kad yra darimas kažkokios klaidos ir jie vėl kontaktuoja ir vėl su jais bendrauja ir jie tada mainosi, kas yra negerai. Jau kažkas tai vyksta. Žodžiu, jie vis tiek turi pritaikyti tas ta technologija, taip išeina, kad turi adaptuoti prie mūsų pasaulio. Ta prasme, jie ten kažkur savo erdvėje jie vienaip tą technologiją naudoja, o pas mus, pavyzdžiui, yra visai kitokie dėsniai, tarkim, ten žemės, atmosfera ir taip toliau, tai čia visai kitaip, ta prasme, reikia rasti kažkokį bendrą kažkokį rezultatą rasti. Nu, taip, kažkaip, taip ir ne, ta prasme, kažkaip... Jie būtent mokina, kaip iš tos akmens amžiaus išeiti tą jau kitą kosminę tą technologiją. Man ten rodo kažkas, tai mėlyno šviesos kažkokio švyti. Kažkas su energija, nemokama gal energija, kažkaip mokina tą. Ne tik, kad mokina, kaip tą energiją išgauti, bet ką mokina, kaip ją, nu, kaip pasakyti, neužtenka turėti vieną energetinį tą žydinį, reikia mokėti kaip ir prie jos pasimtą energiją. Tai va, ten
tas, kaip pasakyti, ta energija, ta mėlyna, tai jinai kažkaip universali. Nėra, kad čia kažkokia kitokia būtų žemėje. Bet kaip prie jos prisijungti, tai yra čia tokie kaip bandymai, sakau, vyksta klaidų bandymų metodai kažkokie tokie. Vis tiek nu, matau, yra kažkokie laidai, vis tiek yra kažkas tokio padaryta, kažkokie mechanizmai, kad jis sodinta energija, kad jinai įeitų kažką. Nu ir tai čia viskas, kas įsiesi tą energiją, ta prasme. Energija, sakau, kas įsiesi su ta nemokama energija, tai yra. Man atrodo, kažkokia tai nesuprantu, tai kas čia yra toks kaip aparatas sukurtas, yra žmogus gulintis ant tame aparate. Tarsi su žmogu turi sąveikauti ir matau, kad tam žmogui akis uždengtas, kažkaip burna užrišta ir prijungta prie to aparato. Aš bandau skenuoti, ar čia geras tas aparatas ar blogas. Man sako, jie daro bandymus su žmonėmis. Yra dalis pavogtos tos technologijos, yra bandymai su žmonėmis šitie neįgiamai kažkaip eina. Mes labai saugom, kad ta technologija neįeitų į tas juodų rankas, nes dalinai jinai kažkiek jinai paimta tam technologiją. Jie, man rodo, kad jiem kažkas nesigauna, jie neturi žinių, kaip sujungti teisingai tą vat, aparatą. Kaip tarsi būtų pavogę brėžinius ir nesugeba niekaip jo prijungti, rodo. Ne tokia tarsi nuliūdė ta, kaip aš liečiu tą sferą, nuliūdė, kad taip yra. Mes sako, turim būti atsargus, labai atsargesni. Bet aš tai, man tai atrodo, kad eina grinai vat, per tas vibracijas, ta prasme, jeigu nėra aukštų vibracijų, tai ir nevykia ta technologija, man taip kažkaip eina. Nes jeigu visas užsivirusavęs, tu nori tik kažką per prievartą padaryti, kažką išspausti, žinai, pusiau suvokdamas, pusiau nesuvokdamas, taip ir gaunasi. Man kažkaip sako, kad tu šviesos būtybė, vat žmogus ar ten kažkas kitas, ta prasme, yra kaip antena kažkaip, vat taip, technologija kažkaip stovi kauja su ta vat aparatu. Bet sako, kad jeigu neturi va, tos aukštos sąmonės, kažkaip atsivėrusios tos sąmonės, ten yra net galimybė, kad tave kažkaip tai nutrenks, kažkaip toks kaip ne tai, kad miršta, bet kažkaip kaip nervų sistema kažkaip susinaikina. Kažkaip, kai žmogus išėjtų iš proto, tai yra. Jam labai svarbu tas sąmoningumo lygis, kad kaip liečias apie tos technologijos. Tai ką dabar reikia, ką padaryti, ką mes galėtumėm dabar padėti jam, kaip jam, kokią mes žinutę turėtumėm paimti iš jų. Sako, tu norėjai su mumis susipažinti visų pirma. Tu pati pas mus atėjai. Kontaktą kažkaip. Išturėtum kontaktą kažkaip. Kontaktuo dažniau. Tas bendradarbiavimas kažkoks gali atsirasti nuo to kontakto. Perduot kažkaip žinia. Perduot žinia kažkaip per eterį. Apie šitą darinį, bet kažkaip prabūdusiam, ne tiem mėgantiem, nes tai mėgantis kai agentai. Jie man neleidžia perduoti žinę apie juos, būna tam laivę kažkaip, aš turiu iš ten išėjai.
Sukviečiam dabar visus prabudusias būtybės kosminės. Išeik iš tos erdvės ten. Sakyk tada. Sako, mes dar susitiksim. O per sapnus jie ateina? Per sapnus jie pasirodo ar ne tau? Nu, to jau, kaip sakai, to nesamoningoj būsenai. Kol kas su jais tai pirmą kartą susitikau. Šiaip aš prie jų tos informacijos lėčiau prie to tinklo, kurie padarė. Jau, senokai jau ten lėčiaus porą metų. Taip kaip įdomai to tinklo, kaip jis įeinu, kaip kokia, žinai, kaip stygos būtų įtemptos tos informacijos, taip kad net pamačiau, kad net prieina net tą stygą, kažkaip patenka, kaip sugrautų kažkokia tai, kaip melodija, nežinau, kažkas tokio. Tada užsidega tas tinklas kažkaip įdomiai. Tarsi aš beščiu į dangaus vartus, o ne kažkas tokio atrodo ateina, tai stygą tą timtelį, ir cuk, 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 toks kažkoks, ir ten užsižiebė viskas. Aš iešku informacijas, bet kol kas mano sąmoningumas toks nėra labai aukštas. Tarsi aš atsimušu į pirmą tą sluoksnį, visiškai neįna gilin. Kaip prisilieti prie informacijos ir kažkaip tai suvibruoja, atrodo, ne? Tada jau jie kažkaip irgi gaudo tos signalus, kažkaip irgi supranta, kad kažkas pasikreipė, va, tas ir gaunas tas sąveikas su jais, va, tas skambėjimas. Jie ten kažkaip kaip kompiuterinė tokia sistema. Į vieną tais kažkaip patinka. Žinai, kaip būna laifas ir prisijungia daug žiūrovų, tai ten jau rodo tos vienetus, kurie prisijungia. Rodo, kokiam lygiai prisijungia per tą, jie kažkaip nusprendžia tą visą sąmoningumo lygį. Ta, kaip jie ten sako, tą kritinę masę turi pasiekti. Kai tų ateinančių bus vis daugiau, bus laikas kažkaip perduot kažkaip daugiau kontakto padaryti. Asmeninių tokių. Mes daugiau žinių kažkaip tai. Aha, o kaip jie galėtų, kokį jie duotų patarimą, vat, pavyzdžiui, keltą pasąmonę visuotinę? Nes visų pirma, tai reikia šitą darbą padaryti, kažkaip atrodo. Kad atšeina tas procesas sinchroniškai, vat, informacijos padavimas kartu su pasąmonė kažkaip vienodai susivibruoja. Nu, ta prasme, eina kaip harmoningai turi. Man atrodo, atviras kanalas, tiesiog tai yra raktas. Man visada rodo kažkaip mentalą protą. Tai yra didžiausias mūsų ginklas priešas sąmoningumui. Ten toks kaip matricinis grinai, toks kaip filtras yra. Kaip žinai, būtų kanalas, ir ten užspaudžia toj vietoj duris, ane, tokias apvalios užeina. Jisai arba toks kaip, arba kaip filtras, žinai, kaip toks, kaip ta šviesa, žinai, tenais tokia kaip netokia ryški, jis mentalo. Arba visai užspaudžia tą skilvutę, kad nepraeina tą informaciją tiesioginė. Arba jinai ateina, bet kažkaip tas protas viską labai skubė, kaip kokią matricą juda. Ištrina, aha. Anuliuoja. Viską persuka, išparceliuoja tiesiog, atrodo dalinti, kažkaip išskaido. Ir galiausiai to žmogus sėdi, ačiū nesąmonė, ačiū, kas čia man šovė galvo, toks atrodo numeta, kaip šiukšlė, kaip nereikalinga. Jo, tai tiesiog netėsia to, kaip pasakyti, nevysto tos srities, tos temos. Jo, kažkaip atrodo, rūpešiai jiems svarbiau kūno poreikiai darbas, mokesčiai negu tas kosminė informacija. Tai va, tai kažkaip jie mus kažkaip kaip nori ir pagelbėti, bet per mus kažkaip tą informaciją nori duoti. Kad visų pirma nesinervuotume dėl tų rūpešių būtinių. Dėl tų problemų, kurios čia kažkaip eina mūsų aplink juose ir
Tai kaip nesinervuoti, jeigu mes tai tada į gatvę turėtumėm išeiti gyventi, nu, kaip nesinervuoti, nu, tai reikia balanso gal tiesiog ieškoti. Ne, tiesiog daryti, bet nesinervuoti. Nes labai užspaudžia tą žemas, tos kažkaip tai tos pirmų tų čakrų, man rodo, to tie poreikiai Išgyvenimai. visiškai ištraukia tą kosmiškumą, visiškai ne, ne, neišskrendam ir taip ir tūnom, žinai, nes jisai sako, jis mane nuskaitė matomai. Sako, tai bijo to rezeto, tai jeigu rūpinsitės savo poreikiais trečios čakros, tai labai greitas rezetas ateis. Sako, nori tai tik kitą lygį, ar nori dar vieno rezeto, va, toks klausimas yra. Tai gerai, tai koks tikslas tada jau tų rezetų paklauskiu? Uždarimas nuo kosmiškumo, man eina. Vėl nutrenkia ne ant žemės, vėl tu kaip kirminas vienu žodžiu ir vėl tu tau reikia kilti, vėl rūpintis ir vėl tada reiškia, tau kanalas neveikia, nes tau reikia tave nuresėtina, tau vėl reikia rūpintis, kaip kokius batus užsidėti. Vienu žodžiu pasako be galo. Nu, kažkas eina apie tai, kad jie nunulina kažkaip tą visą informaciją per visus, o ne per vieną žmogų, kaip dabar, o ne per mirties tą ir gimimo tą atverėje. Ten toks gaunasi visiškas nunulinimas visų pasąmonių vienu metu. Nu, štai kaip atė, vat, vėl įkūrė ten tos pasaulius, ne, vėl ten. Tai visų pirma, jie ten pakeičia labai daug taisyklių, tarsi nuo mažens tave augina visai kitokiam sąlygom. Ir tau atrodys visiškai normalu užaugusia mane, kad taip yra. Ir jie kažkaip taip, kaip padaro tokias taisyklės, kur prieš tai darė klaidas, kur prieš tai buvo per daug jam laisvės, atrodo, ne? Tai va toje vietoje visur sugriežtino save varžo. Kad nebūtų vėl daroma klaidų. Tai va, ir tu kažkaip kaip individas, tu kažkaip priemiesi į kitą būtybę, į tą visą bendrą pasąmonę, kažkaip priemiesi, kaip ieškotum atsakymų, ką tau daryti ne kosmose, ne pas absoliutą, bet iš bendros pasąmonės bliūdo, kadangi jis išsausintas, jis yra labai sutrikę. Ir tam sutrikimui kaip pasakyti, išgydyti naudojamos manipulacijos, ten tie, ar ten senoviai tie, žinai, žiniai, ar ten dabartiniai, vat, visuomeniai medija, ten ta yra kaip pranaša, žinai, nepergyvenk, tu esi sutrikęs, aš tau turiu atsakymą, tai va, čia yra manipulacija. Ir jie kaip mus veda, ne paieškų ir pačio, kaip pasakyti, pačio, vat, vystymuose, ne, jie tau tiesiog duoda suvyškintą tokį vėmalą, kurį tu integruoji, nes visi tą daro, nes visi yra sutrikę. Ir jeigu tu išeini iš tų rėmų, tave kaip atstumia, kaip atmata tampi šitoj visuomenė, nes taip tiesiog išprogramuota visą pasąmonę elgtis. Kaip tau įdiegtas kažkoks, tai kaip žūtis, jeigu tu reikėsi kitai. Jo, nes atsitikyto variantų ir nėra. Yra toks ir viskas, ta prasme. Jeigu giliau nekapstai, ne, jeigu pradedi giliau kapstyti, tada gal tau ir atsiveria ir tavo informacija, bet jeigu nieko nekapstai pagal tą šabloną kažkokį, tai va, tai jie kaip ir užprogramuotas veikimas, žodžiu, ir pabaiga visą užprogramuotą. Gerai, jeigu tai tu kam? Kapstai, tau ir atsiveria kažkai toks atsiveria. Taip. Tiesiog tavo dėmesys yra tavo lazeris kažkaip atrakinantis duris. Taip. Tai va, jie tą dėmesį surenka į jiems svarbius elementus, ar ne? O ne, ne kad tu kažkur ten tą savo pasaulį kurtum, jiem tai labai
pavojinga. Pavojinga, kad tas pasąmoningumas mūsų iškils į tokį lygį, kad mes išsilaisvinsim iš tos, kaip pasakyti, tokio visų pirma mentalinio kalėjimo. O paskui, ir tokį, o to paskui jau ir to kito, žinai. Tai va, jie kažkaip mums padeda, kad išsilaisvinti iš to kalėjimo mentalinio. Bet labai didelė yra, kaip pasakyti, priežiūra to mentalo mūsų, labai labai įsijaudrinus tas visą kontrolę. Kas čia pagrindiniai, tai, kurie mentalą reguliuoja? Aš matau prižiūrėtojus, tokius kaip reptai, man tai eina prižiūrėtojai, bet jie tokie kaip žemesnės kastos, tie valdytojai. Jie viską valdo, ta prasme, viską prižiūri, viską perdoda, kažkaip tas informacija, visą tą sąmonės būseną, viską jie kontroliuoja irgi tiesiog 24 valandas per parą. Nu taip, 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 jo, kad tik tai... Nu jie nenori, kad mes... Taip, neatsipalaiduoja irgi, nepalieka mūsų valiai likimą. Jie nenori, kad mes iškiltume aukščiau už jų lygį, ta prasme. Jie vat ir savam lygį vatam ir laiko mus visus, vat, pavyzdžiui, atsikėlė iš ryto, ta vat, išlindo kažkoks straipsnis, va, ir viskas, ir nutempė tau, visai dienai užtempė, vat, vat tą kitą kažkokią informaciją, ne tą, kurią tu pats norėjai gaudyti, o tau užtempė tarsi, va, va čia vaik, va, tau keliuką parodo ir tada keliauji. Ir burbė, kaip visą dieną, eini, nu, dėjau, kas čia pasaulis toks, kas čia per vietą, čia ta salavė, ateini į darbą, ne visi tokie patys bubintoje, ne, 110 ar kiek ten yra, tūkstančiai, ir visi bubinasi, ir laiko visus prispaustis, va, tamba lygi, reptų lygi, nes jie kitokio lygio mums neparodys, jie tik savo lygį gali parodyti. Nu, tai vat jie ir laiko mūsų su savam tam lygį, savam tam besmegeniniam lygį, o ir toliau mes tokia bu. Gerai, tai dabar sukviečiam, žiūrėk, visas kosminės būtybės ir perduodam tą, per transliuok tą informaciją visiems, duok burbuliukų daug, padaryk tokį fontaną, tegul visi gaudo tą informaciją apie tą aukštas technologijas, apie didesnės galimybės, negu dabar turim. Aš kažkaip taip įdomiai kosmose išskridus iš to gaupto viršui kviečiusius prabūdusius, bet tos prabūdusius dar filtruoja, žinok, ne visiems čia galima dėl. Jo, tu paieškok tokių tam tikrų asmenybių. Sąmoje kažkaip filtruoja, kurie gali atmest, gali neatmest tą informaciją kažkaip taip. Kurie labiau susidomėja tam technologijom, gal, pavyzdžiui, kažkokie arktūriniai, Andromedas, pavyzdžiui, daugiau jie technologijas, kažkaip Sirijai, va, jie kažkaip daugiau su tom technologijom dirba. Ne visi, manau, kad ten ir norėtų tą informaciją, jam ne visiems tai aktualu. Nu, matai, tas sąmonės kėlimas, tai visiems aktualu, tik tai, čia, žinai, reikia visokio, to prasme, nebūtinai tik tai technologai. Gerai, aš išfiltravau ten, kaip perpėčiau turtą per pusę ir dar per pusę, tai va tiek liko. Tai vyko tai ketvirtadalis tik tai, ne? Supratau. Na, aš rodau šiam tą tinklą, kažkaip rodau pirštų, nespaudžiu žiūrėjau prie to tinklo. Patys, kas aš jį nuspręsti. Kai kas liečia, kai kas liečia. Girdžiu. Kas žiūri, kaip kiti sureaguos prisilietę. Toks kaip užsikūrė, toks kaip variklis atrodo. Matau, tas jų laivas viršui kabo kažkaip, kur jie priskrenda tas, įdeda tas tygas. Kontaktas, man eina žodė. Visiems kažkaip per pasąmonės eina toksai
turbo kažkoks, tai išsiturbinimas tiesiog energetinis kažkoks. Visiems tos kanalus privalau, kad būtų kuo švariau, kuo daugiau informacijos. Ir interferentų traukti. Jo, išvaryk, išturbink ir dabar štai ką dar padarom. Dabar visi tie, kurie užsiturbino, dabar einam prie visuotinės pasąmonės to katilo ir va ten irgi padarom gerą darbą. Visi, kurie dabar buvo sukviesti ir užturbinti, visi tie va dabar dirba tenai, tvarkosi dabar. Tvarkosi su tais sluoksniais dabar irgi, kad visus kažkiek tai patemtų dar aukščiau. Taip įdomu, kaip kokie agentai atrodo visi netokio. Tokie, kaip pasakyti, nėra silpni žmonės, man eina. Tokie labai lanksus eina, tokie pim, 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 tokie kaip eina, žinai, tokia energija. Ir aš sakau, reikia grįžti dabar prie tos pasąmonės, ją užkrėsti ir atrodo, mes kaip agentai elgiamės, atsijungiam nuo to tinklo, išnulinam tą informaciją. Kad nežinotų, kur tas tinklas yra, tiesiog taip prieilėkiam prie to baseino, kažkaip žiūrėtume per matricos gaubtą viršui, kurioje vietoj padaryti skylę į tą baseiną, kad būtų kuo mažiau trikdžių kažkaip, kaip kokia kulka išautum. Kad ne tiek, kad neužfiksuotų, užfiksuos vis tiek, tai dėl to taip ir darom. Kuo mažesnė būtų kelias į kitos pasąmonės, kad kuo greičiau padarytų poveikį, tai va, matau, kai šauna, kaip praskaičia tokia skylė ir šauna, kai kulkos į tą pasąmonės bliūdą. Nu, ten toks kaip sprogimas eina. Kai būtų koks meteoritas įsirėžęs į žemę, toks vaizdas. Kaip lūštų kažkokia tai kaip juodas tokios plokštės ir ateina toksai lazeris. Tie va, darbuojasi, tie užkrauti tos plokštės kažkaip iš stumbo. Gerai, tai ką tada? Padėkuojam šitiem šviesos tuos Andromedam šitiem vat, informacijos nešėjams padėkuojam visam kosminiam būtybėm. Išeiktų iš tos erdvės dabar.